Kaip dabar pateikti tos įrodymus, kad tie elektroniniai parašai yra neteisėti? Kas turi pateikti? Nes jeigu pateiki teismui aš pateikiau pareiškimą ir įrašiau, kad reiktų kreiptis, aš išsiaiškinau, kur reiktų kreiptis, kas gali patikrinti. Tai yra teisinės ekspertizės institutas, kuris turi skyrių. Aš buvau netgi nuvėjus ir jie tuos elektroninius duomenį, jų, ar jie buvo keisti, ar tvarkingi, ar atitinka įstatymus, jie pateikė tokią išvadą. Ir aš teismo paprašiau, kadangi man institutas neduoda, čia gali tik teismas arba prokuratūra gauti tokį išaiškinimą, aš prašiau, kad jie paprašytų to išaiškinimo. Na ir kaip jūs manot, kokį atsakymą aš gavau? Jie iš viso nuleido pro ausis tai. Nėra jokių įrodymų, kad reiškia, tie parašai yra padirbti. Jeigu aš sakau, kas Lietuvoje gali pateikti įrodymus teismam, tai yra teisminės ekspertizės institutas, specialiai tam skirtas. Įsivaizduokite. Bet Margarita, mes gavom raštišką VRK patvirtinimą, kad taip jų organizuotas rinkėjo puslapio pasirašymas neatitinka šitų įstatymų. Grįžtant prie to, kad visi gyventojai susiduria su tuo, kad yra tie dokumentai elektroniniai, ne kartais, o dabar masiškai taisomi ir klastojami, tai aš tik norėčiau pasakyti tokius reikalavimus. Jeigu valstybinės įstaigos interneto svetainė yra taisoma, turi būti nurodyta, kas taisė, kodėl taisė ir data.